staiga lietuviai pavirto meksikiečiais. Na, jau 27 metus, kaip mes esam laisvi, ir dabar džiaugiamės to, gyvenam laisvoje, nepriklausomai Lietuvoje. Parodyti vaikams, iš tikrųjų, kaip švenčiamos tokios šventės, gražu, oras geras, nuotaika puiki. Ką vaikai žino apie šią šventę? Ką vaikai? Ką žinai? Ką žinai apie šią šventę? Ką čia per šventę? Ką dabar darysi šiandien? Šauksi Lietuvą. Šauksi Lietuvą, taip? Taip, kaip tu moki šaukti Lietuvą? Ar gali pašaukti Lietuvą? Lietuva bus laisva. Kiek svarbi ta diena bus, ar tada apie tai galvojot? Ne, negalvojau apie tai, galvojau, kad yra diena, kada mes turim tai padaryti. O kas bus rytoj, mes nežinom. Šiandien kokį Lietuvą matot? Laisvą, nepriklausomą ar vis dėl to dar kažko trūksta? Pusiau laisvą. Kodėl pusiau? Todėl, kad nelaisvą nuo savo ydų, nuo paveldo blogybių ir neišspręstų užduočių. Bet Lietuva gyva. Eina pirmin ir aš tikiu, kad ji susitvarkys. Valgyti. O tai koncertas?